Ir kadangi mes jau prieš pradedant paleidom muziką, jeigu jūs nieko prieš, dabar jau ištisai cirkuliuos, grinai, kad spėtumėm kuo daugiau paklausyti. Aišku, kalbėt, kaip sakant, ant muzikos, gal, kuri skirta ir kuri tiktų tokiam geram įsiklausimui, giliam gal nėra labai miela, bet iš tikrųjų situacija mums suprantama. Kad mes čia būtų neblogai gražinti tą vaizdą, bet aš tikiuosi, mes kaip nors padarysim. Ačiū jie. Iš ties visą garbė dalyvauti Laisvo universiteto užsiėmimuose. Džiugu, kad jų veikla ne tik tęsiasi, bet, sakyčiau, smarkiai vystosi ir aprėpia ne tokius dalykus kaip ankstyvoji psichodelinė muzika. Mes kalbėtume apie laikotarpį maždaug nuo 1966 metų iki 70. Ir šį kartą apie Jungtinių valstijų artistus ir visą kultūrą, kitą kartą Britanijos. Tai toks padalinimas, žinoma, nereiškia, kad tai vystėsi tie dalykai atskirai, greičiau atvirkščiai. Tas šių dviejų šalių muzikinės scenos bent tuo metu labai aktyviai sąveikojo ir įtakojo vieną kitą. Šiaip, manau, besidomintis klasikinių rokų žmonės ir taip žino labai daug apie tą laikotarpį, kurį mes vadinam psichodelinio roko muzika arba psichodelika tiesiog, arba dar kaip kitais pavadinimais, bet reiškia maždaug tą patį tą laikotarpį ir kartais labai didelį kiekį artistų grupių įtraukia būtent šis terminas. Tačiau gali būti gal kiek įvairesni požiūriai, tai ir gal kažkokie nauji pastebėjimai, pasisakymai ir mūsų bendrai samprotavimai gali iškilti tame. Mes paklausytumėm daugiau pačios muzikos, fragmentais, aišku, kiek spėtumėm. Galima būtų pradėti iš karto tokiam kelionėje laikė į San Franciską apie 66 metų, kur, kaip teigia Jerry Garcia, ispanų kilmės gitaristas, Grateful Dead grupės įkūrėjas, bent jau tokia siela, galima būtų sakyti, tos grupės visą laiką išlikus iki pat jo mirties. Ir grupė įspūdinga to, kad jinai groja būtent tokius, kaip tai vadinasi, psichodelinis džemus. Ir kokie fonė čia eina dabar. Tai yra, kai išeinama iš dainos formatų, einama į improvizaciją, bet daugiau į... Mes iš karto šiek tiek apie dainos tą struktūrą. Čia eina kūrinys Dark Star iš jų jau kiek vėlesnio 69 metų albumo Live Dead. Nors tie pradėjo, kaip minėta, anksčiau, apie 65 metus San Franciske, bet šis kūrinys gal geriau iliustruoja. Jie panašiai groja jau tuo metu, nes tai buvo stilius kūriamas, iš principo vystomas. Tuo metu tai buvo rūgštelės bandymo vakaruose, tokiuose, kurios organizavo Ken Kesey. Šiek tiek dar plačiau prie to sugrįšim, bet esmė tai, kad improvizacija čia derinama su spontanišku komponavimu, tokiu metodu vadinamu, kuris atėjo iš avangardinės muzikos labiau, iš Karl-Heinz Stockhausenas, avangardinis kompozitorius vokiečių, labai įtakingas visai muzikai, elektronikai ir tiesiog praktiškai visai 20 amžiaus muzikai. Jisai tuo metu skaitė paskaitas kaip tik Kalifornija ir Jefferson Airplane, Grateful Dead nariai būsimi, jie kaip tik lankė tas paskaitas. Ir tuo metu buvo toks laikas, kai jie galėjo labai drąsiai išeiti iš tų žanrinių apribojimų. Pagalvojo, tai mes rytoj pabandykim irgi taip groti, nesvarbu, kad tai visai laikoma buvo kitokia muzika, absoliučiai nesuderinami žanrai. Ir jie pradėjo, kaip mes, pavyzdžiui, čia ilgiau paklausydami girdėtumėm improvizaciją, tai sakyčiau labiau tai, kas yra vis tiek žanro rėmuose. Mes, pavyzdžiui, bliuzo improvizacija, netgi džiazinė improvizacija, ypač jeigu tradicinio džiazo, galim netgi nuspėti daugmaž atpažinti, kas bus toliau, o spontaniškas komponavimas jis gali išeiti iš visiškai žanrinių ribų ir kartu tie dalykai derintis tarpusavį, nes Grateful Dead tai yra, kodėl pradžioje minim juos, galbūt tai būtų labiau etaloninė, tokia pavyzdinė grupė, ypač Amerikos ankstyvosios psichodelikos, nes jie įtraukė ir tam mažą formatą. Jie pradėjo kaip country grupė su trumpom dainom, kaip tai buvo įprasta, tik tai tas country buvo toks su rūgštelė, kaip pasakyti, su tokiu pokštu. Bet visgi tai galima buvo priimti kaip country muzika. Ir aišku, bliuzas, ten įvairūs skaitytie stiliai, jie buvo jau adaptuoti, folkas, ką jie groja, viską sudėjo vieną. Bet grinai grojimuose koncertuose ir tose džemuose, kaip jau buvo pradžioje, išeidavo iš dainos formatų, išsiplėsdavo, galėdavo grįžti atgal į tą pačią dainą, galėdavo negrįžti atgal, bet žodžiu, tai būdavo. Ir kaip minėta, Ken Kesey vakarai, kurie buvo
kontroversiškai pagarsėję kaip LSD ir kitų psichotropinių preparatų bandymai, kas buvo tuo metu paplytę, jau atėjo, kaip kai kurios legendos teigia, kad jis iš Šveicarijos atsivežė būtent tos, aš vadinčiau, psichoaktyvius cheminius preparatus, sakykime. Bet tai nebūtinai, nes iš tikrųjų buvo pradėti gaminti, buvo pradėti importuoti, jeigu iš Šveicarijos, iš Sandozo laboratorijos, kurie buvo gaminti jau kito laikmečio pokarį, galbūt jie buvo pradėti gaminti, kai buvo atrastas veiksmingumas būtent šios medžiagos ir poveikis smegenim. Ir paskutinės yra įdomus duomenys, kad būtent Jungtinių valstijų centrinė žvalgyba pradėjo tyrimus pradžioj kalėjimuose savo tik jiems vieniems žinomose vietose ir galiausiai tiesiog duodama jos į visuomenę tas psichotropinės medžiagas, jie tyrinėjo jų poveikį. Ir Kenkysis užsirašė laisvanorių vieną iš tokių sesijų, o po to, kadangi jie buvo legalūs, visi tie dalykai, pačios medžiagas jų galima nusipirkti. Ir jos buvo aktyviai tyrimos universitetuose, tuo metu Harvardė, iš kur išėjo Timothy Learys, laikomas tokių jau propaguotojų, demoniškų po to tų medžiagų ir gynėjų, advokatų, jis buvo profesorius išmestas iš universiteto ir taip toliau. Visai tai, aišku, kontroversinė istorija negalėtų jau atskirai sudaryti visą pasakojimą, mes visgi jos paminim tik tai tiek, kiek susieta su muzika. Bet tie dalykai labai reikšmingi, vien to ne tik, kad muzikantai, jie buvo vieni iš pirmų, kurie bandė tas medžiagas ir jeigu labai trumpai pabandyti apibriežti, tai aišku, galima būtų trumpai net apie patį terminą, tada psichodelinis. Gal ne iš naivumo, bet tiesiog man teko matyti lietuviškai neva vertimą, kaip buvo pasakyta, psichinis kliedesys. Aišku, nieko panašaus su tuo, tai yra terminas senesnis už roko muziką ir jis buvo sugalvotas dviejų britų iš tikrųjų. Tai yra psichologo Humphrey Osmond, jeigu aš tiksliai atsimenu pavardę, ir Aldous Huxley. Aldous Huxley tai labai žinomas rašytojas ir mistikas, galima sakyti, toks vakarų. Jis buvo vienas iš pirmų žymesnių žmonių, kurie bandė psichoaktyvą medžiagą ir labai detaliai aprašė tą jo esė Heaven and Hell ir Doors of Perception atspindi tuos patyrimus ir yra lietuvių kalba išversta ir išleista ta knyga. Ir jie sugalvoja terminą. Psichiatras Osmondas pasiūlė terminą Huxley ir susėdamas du graikiškus žodžius psiche, siela ir delos, kas būtų apreikšti, matyti, būti regimu. Kitaip sakant, tai yra sielai regimas, sielai matomas dalykas. Ir galim, aišku, iš karto primest ant kiek tai platus terminas, galima kam tik nori priskirti, kai dabar pagalvoju, jeigu visai nežiūrint konteksto mūsų kalbamo. Bet būtent toks jis buvo pačioje pradžioje, tuo metu net nemanė, kad bus muzika, kad bus grupės, kurios vadins save psichodelinėm, aišku, to nebuvo. Ir ant kiek sparnuotas bus ta frazė, aišku, irgi niekas tuo metu nemanė, bet jie sugalvojo. Ir jis prilipo, kai jau vystėsi ta kultūra ir muzika išimtinai. Ir kaip teigiama yra tiek tyrinėtojų, tiek liudininko to laikmečio, viena Jungtinėse valstijose išbandžiusių medžiagas buvo 100 tūkstančių žmonių. Ir kaip žinia, labai trumpai aš nenoriu nei leistis į apibūdinimus tų preparatų, nei jų poveikį, nei tokius dalykus labai giliai. Bet tai yra žinoma oficialiuose šaltiniuose, kad tai yra, aišku, skirtinga pirma eilė, kaip kartais yra painiojama gal su narkotikais, ten turi minti tokiais sunkiais, kaip heroinas, morfijus ir panašiai. Jis neturi nei to poveikio, nei to pririšumo. Dažniausiai žmogus išlikdavo sąmoningas, tai net nebuvo jo haliucinacinių poveikių, kad tai dalykai, objektai nauji atsirastų. Tai buvo tikrovės skirtingas matymas, negu kad įprastinėje būsenoje. Platesnis, gilesnis tikrovės suvokimas, ypač jeigu kalbant tokia neoficialia kalba, o rytų mistikų kalba, kaip kad atsiliepė būtent į šitos eksperimentus rytų mistikai, tuo metu iš Indijos meistrai, kurie vyko į Ameriką, pradėjo bendrauti su hipiais, visi tie dalykai dėjosi, visi tie kultūriniai mainai neoficialūs vyko. Jie davė gal pagrindo geriau įvardinti, tai jie pasakė, čia viskas yra, ta tikrovė yra, jūs tiesiog perinat į jautresnę sąmonę, kuri gali priimti tas tikrovės dalis, kuriomis esat uždari. Taigi, kaip ten bebūtų, kaip mes bepriimtumėm tos kontroversiškus tiek vartojimo, tiek išbandymų dalykus, tiek apibūdinimo, kas tai yra, nes tai tas ginčas galėtų būti begalinis, jeigu būtų įvairių pažiūrų žmonės
šiuo klausimu. Nepaisant to, mes galime tos požiūrius turėti mintį, galima sakyti, kad yra haliucinacija, kad yra pakitusi sąmonės būsena, kur yra nesveikai, neturi tokia būti, galima laikyti, kad tai yra tiesiog kita tikrovė, kurios mes nematom ir galbūt ir neturi matyti. Tai nereiškia, kad tų preparatų vartojimas yra natūraliai teisingai daromas dalykas. Jokių būdų aš irgi būčiau šalininkas to, ką teigia tuo metu žmonės kaip Meher Baba, Šričimnoj ir kas pradėjo iš indų meistrų vadinamų gurų veikti Jungtinėse valstijose Europai. Jie sakė, jums nereikia imti tų preparatų, nerizikuokit, nedarykit savo žalos, jūs leiskitės į meditaciją, daugiau pasidomėkit mūsų mokymais, kurie ateina iš rytų, iš senųjų vakarų misticizmo mokymai. Jūs suprasit, kad tai yra viskas tvarkoje, su to tik tai galima išmokti tą prieiti natūraliai, kvėpavimo pratimais ir kitom tokiam psichoaktyvumo priemonėm, kurios nereiškia visai cheminių preparatų. Ir jeigu mes paimtumėm filmą Woodstocką, tokį to laikmečio, apie kurį mes kalbam, aišku, turbūt žymiausią ir geriausią dokumentą pačioj kulminacijai, bent jau žinomiausią. Tai ten be kita ko, ten įvairūs aspektai yra atspindėti, aišku, kaip dokumentika, tai jinai yra prizinė, tuo metu buvus ir jinai yra, aišku, įtakinga. Visom prasmėm, jinai daugiau negu kad tik tai dokumentika ir kad tik tai roko koncertas. Bet reiškia vien tas epizodas, kur yra mokymai daromi, jogos pratimai, ten yra toks epizodas, gal daug kas matė tą filmą. Ir kaip tik yra toks pasakojimas, ne kokio meistro iš rytų, bet žmogaus, kuris užsiima jogo praktiką, konsultuoja kitus, jis sako, žmonės, darykim kundalinį aktyvavimą, pratimas kvėpavimą, yra tokia puikiai vieta tenais. Tai tvarkoja, grįžtant prie to, kaip ten bebūtų, tie preparatai įtakojo dailininkus, muzikantus, pabandyti atspindėti tą patirtį, pratęsti tą patirtį, nes tai jie laikė dvasinę patirtim, kurią reikia užfiksuoti, kuri svarbi papasakoti žmonėm, kad tai žmonės, mes nesam tokioj susiauroj tikrovėj, galim tą pratęsti. Ir muzika buvo kaip net iki roko muzikos paplitimo, net psichiatrai pastebėjo, kad muzika yra vienas iš tų dalykų, kuris labai iš karto girdisi kitaip, jeigu tas poveikia tų medžiagų. Ir taip pat muzika gali geriausiai gal dėka savo abstrakcijos atspindėti, jeigu yra atitinkamai grojama, jeigu yra pasileidžiama į tą kelionę kartu su muzika, intuityviai, kaip jinai veda, sakykime, pagal Stohauseno pamokymus. Galima tą iliustruoti, galima tą būseną išgauti kažkokiu būdu, atspindėti tiksliai ir kaip toks labai mano bičiulis gitaristas geras, pirmas man pradėjo pasakoti, kad sako, jau dabar tau nieko nereikia, tu klausai tą dalyką ir tu pradedi suprasti, tu pradedi patirti, ką jie patyrė, kai grojo tada. Tu pradedi perimti tą intuityviai ir energetiniu būdu ir tau nėra jokio pavojos iš tikrųjų tą daryti. Ir kai minėti buvo tie 100 000 žmonių išbandė, tas sukūrė prielaidas, bent Kalifornijoje, kaip teigiama, kad ten visgi prasidėjo tai masiškiausiai būdai. Aišku, tuo pat metu, kas vyko Londone, mes gal kitą kartą aptarsim, ir po to vėliau kitur Europoje, visą tai beveik tuo pat metu vyko ir negalėta sekti, kur pradžioj, kas buvo pirmas tenais. Ir netame gal esmė. Gerų metų, geram laikė, kaip sakant, viskas prasidėjo, nes auditorija, potenciali auditorija, iš tų žmonių patyrusių tos dalykus, jinai tikrai susiformavo dėka to, kad jie galėjo adekvačiai patirti, suprasti, apie ką ta muzika, kodėl yra grojama, nes roko muzika keitėsi, jinai nuo įprastinių, kad ir Britų invazijos vadinamos laikais, kuri Britų invazija paveikė Ameriką tuo metu kaip muzikinė mada, Beatles, Rolling Stones ir mažiau žinomas grupės, bet didžiulė įtaka, kuri iššaukė tokia kūrybinė reakcija iš tokių kaip Beach Boys, jie išleido albumą vieną po kito, labai žymius, mes čia šiek tiek jau spėsim ir paklausysim. Vien tai jau buvo toks muzikinis vystymasis, bet staiga ta daina neprasitėsi iki 20 minučių piesę, mes klausom kūrinį, kuris čia gyvai rašytas, grojama gyvai ir maždaug tokio laiko. Ir tai tapo norma roko muzikai, tai nebuvo niekada iki tol ir aišku, tik klasikoje galėjo būti tokie kūriniai. Roko muzika, roko kaip po tokio muzika gal termino net nebuvo dar tokio, tai buvo tas rock'n'rollas, kuris taiga praktiškai virto roko muzika. Čia buvo, radijo laidoje klausė, kaip maištingumo prasme, o rokas buvo maišto muzika, suprantama dažnai ir dabar staiga apsinarkotinė muzikantai ir jie gali būti toliau sąmoningai maištaujantis. Ir aišku, čia neina būtent kalba apie saujelę apsinarkotinius muzikantų, tai yra tam kontekste kultūriniam, jeigu mes jį patyrinėjame, mes geriau gal suprantam tą visą situaciją, bet aš nesakau, kad būtent
psichodelika kaip kultūra, kaip visom prasmėm, kaip mes paimtum, jinai atskleidė maištaujančią dvasią roko muzikos. Bet kaip ten bebūtų, tai sutapo būtent taip, kad nuo tada roko muzika tapo maištaujančia. Bet tas pats Woodstockas tą labai įrodo, kaip galima būti taikiais, tuo pat metu išsakyti savo poziciją absoliučiai kontrastuojančią su oficialia nuomonė, politinė, visuomeninė. Ir būtent po psichodelinės eros mes turime atgimimą visuomenės. Kokia prasme tai bebūtų, tolimesnė visuomenė labiau suprato iš karto ir sprendė tokias problemas kaip rasinė diskriminacija, lyčių lygybė, ekologinės problemas. Jis būtent buvo iškeltas tada. Visi geriausi sąjūdžiai, gyvūnų apsauga ir globa, vegetariškas judėjimas, sveikos mitybos judėjimas. Kas tik tai bebūtų, jeigu jūs patyrinėsit, matysit, kad daugumoje, ypač Jungtinių valstybių istorijoje, tai tikrai prasideda tuo metu ir būtent kai tas vyksta bendras išsilaisvinimas, kai žmonės patiria vienovę, daugelis žmonių, kurie vienaip ar kitaip buvo susijęti su psichodelinė kultūra, laiko, kad daugeliu atveju, aišku, buvo visokių išimčių, bet daugeliu atveju tai labai pozityvi patirtis, kuris sukūrė vienovės pojūtį tarp žmonių. Žmonės nerakindavo durų Haight-Ashbury kvartale kai kuriuose vietose. Vien dėl to, kad buvo toks kultūrinis bendravimas, kokio niekas tada negalėjo įsivaizduoti iki tol, nei po to, kaip jie atsimena, tie veteranai rašo savo prisiminimuose, niekad po to nebuvo, net nesupranta, kaip tai buvo, kaip tai galėjo būti tuo metu. Tokie buvo laikai. Nu ir mes tada, aš klausykit, atsiprašau, visai nušokom nuo to, aš susižiūrėjau tą imidžą. Iš tikrųjų, čia įdomus momentas, kuris sieja, kaip dabar, tūkstantmečio proga labai tiktų pasakyti, grupė Grateful Dead su Lietuva. Todėl, kad tokių kuriozinių būdų Šarūno Marčiulionio ten liktai iniciatyva, aš nesu geras krepšinio žinovas, kad tiksliai pasakyti, bet istoriją galima būtų gal atsekti, bet jisai kažkokiu būdu sudarė, galbūt per menedžerius, per savo agentūrą. Tuo metu krepšiniai buvo striuka finansiškai ir Grateful Dead tapo kaip sponsoriai Lietuvos rinktinės. Ir kai 92 metais Lietuvos rinktinė laimėjo bronzos medalius, aš neatsimenu, bet teigiama, kad tie bronzos medalius atsimti šievą su šitom palaidinėm, kurios tapo, aišku, iš karto kolekcionierių medžiojamo objektų ir jos tapo retenybė ir kuriozų, nes niekad nebuvo iki tol tokio derinio, kaip kad Grateful Dead grupė tuo metu pragyvavusi jau net ten daugiau kaip 10 mečių, ten 65. Ir staiga kažkokiu būdu tas susilieja. Aišku, nuo to greičiausiai Grateful Dead net netapo nei kiek populiaresnė Lietuvoje ir labiau žinoma, bet toks dalykas įvyko.